manau, reikia pasveikinti ir Kėdainius su gera kova, su geru žaidimu. Tikrai žaidė laisvai, energingai, nesusikaustė, pataikė daug sunkių metimų, bet manau, viskas prasidėjo nuo mūsų. Mes įėjom į rungtynės, nekurie mūsų žaidėjai galvoja, kad Kėdainiai yra turnyrinės lentelės gale ir bus lengva. Iš tikrųjų taip nebuvo ir šios dienos LKL pirmenybėse nėra nei vienų rungtynių lengvų. Tai manau, kad kokius mes metimus prametėm pirmoji rungtynių pusė iš pokrepšio ir kiek kartų, tai manau, stebino ne tik mane, bet ir visus susirinkusius. Bet galų gale noriu padėkoti ir pasveikinti visus su pergale. Deja, mes turėtumėm ir privalėtumėm žaisti truputį geriau. Labai blogiau, čia yra tik tai koncentracijos ir atsinešimo stoka, manau. Taip kad kai kurie žaidėjai neišnaudojo savo šanso ir visi turi žaisti, visi turi vienodai atsinešti. Manau, čia buvo vienintelė problema tame. Džiaugiuosi, kad laimėjom kamuolius, pasidžiaug galima, kad padarėm tik 5 klaidas, bet visa kita ypatingai pataikymas, tiek baudų, tiek metimų, laisvų metimų, šiandien mums nesisekė. Tikiuosi, kad tai vienas iš nedaugelių tų rungtynių. Buvom grįžę ir į pataikymo procentą, ir į intensyvumą viską, tai manau, čia yra kažkur pasąmoniai, kad bus lengvos rungtynės, bet jos tokios nebuvo. Taip kad, aišku, vis laik geriau laimėti negražiai žaidžiant, negu gražiai žaidžiant pralaimėti. Taip kad vis tiek džiaugiamės pergalę. Kiekvienas rungtynės, kiekviena pergalė yra mums svarbi. Tai tiek, gal trumpai. Bus klausimų. O trenerį Klevinas šiandien ėmėsi iniciatyvos į pirmųjų rungtynių pusę, kaip jūs vertinate žaidimą? Aš vertinu, kad tai ne iniciatyva, tai yra skubėjimas ir žmogus žaidėjas buvo kelis kart laisvas, bet jo rolė įžaidinėti, užtraukti ir asistuoti kitiem daugiau. Manau, abudu įžaidėjai šiandien labai daug atakavo krepšį, abiejų procentas ir pataikymo procentas linkime jiem geresnį, daug dirbam, manau, gal dėl to, bet ta iniciatyva, jinai mums blogai atsiliepė, manau, kad reikia ieškoti žaidėjų, kuriems sekasi, o ne tik tai stengtis įeiti į rungtynės per savo metimus, taip kad mes daug apie tai kalbam, manau, čia irgi buvo tas momentas, kad gal kažkiek silpnesnis varžovas, tai šiandien pabandysiu rasti savo atgauti formą, ritmą ir panašiai, bet kaip matėm, to nesigavo, bet manau, ta žaidėjas gerai, neblogai dirba ir tikrai turėtų iššauti.